kol ten ir ką pakalbėjai su Kryževskiu trumpai? Tarp mūsų tai. Negaliu jums sakyti. Tiesiog tai tarp mūsų. Bet tai pasveikinu. Aš manau, iš tikrųjų, tikrai buvo pozityvų žodžiai. O iš esmės ta pabaiga, čia tokia nervinė, tas mūsų šiek tiek. To nereikėjo, aš nežinau tiksliai, kas įvyko, bet gaila, kad ir gavosi. Nepadarysiu. Į bendrą pulką. Tai Martynai, kodėl antroje pusėje amerikiečiai atsirūko? Geriau žaidė, paprasta. Tiesiog yra paprasta, kad taip, mes šiek tiek laikėmės ir galėjom, sakysiu. Tikrai bina yra, nes, sakykim taip, tikrai nežaidėm gerai. Bet nežaidėm gerai galbūt dėl to, kad jie yra tokia komanda, kad jinai pritaiko tau savo žaidimą. Ir jie šiandien ypač antroje pusėje pritaikė savo žaidimą mums, mes nežaidėm tokio žaidimo, tarkim, kokį mes šiaip žaidžiam. Buvo tų klaidų ir jie labai labai gerai tas klaidas konvertuoja į greitą puolimą. Ir tiesiog trečiam kelny taip atsitiko, tiesiog bėgo ir pabėgo, tarkim, perbėgo mus. Jie tikrai pas juos ilgas, stiprus suoliukas, kurie lygiai verčiai žaidėjai vieni keičia kitus. Ir galbūt šiandien pritrūko to, kaip pasakyti, nežinau, ar ištvermės, ar ko. Aišku, dabar jau, nieko nepadarysi, varžybos baigės. Tikrai norėsiu laimėti. Nėra ta komanda tokia visiškai nenugalima. Aišku, yra tikrai stiprusi dabar favoritai laimėti turnyrą. Bet sakau, labai gaila, kad mes nesugebėjom išlaikyti to savo žaidimo. Tiesiog paprasto savo žaidimo įsivėlėme tą bėg mes žaidimą. Tiesiog taip gavosi, kad jau jie pabėgo visiškai tikrus. Kada Martynas degalai baigės anksčiau negu su kitais varžovais žaidžiant? Nežinau, kiek tai degalai baigėsi, galbūt dar to parako tikrai yra, ypač dar ateinančiom varžybų, nes tai, sakykime, bus svarbiausias mūsų varžybos šiam turnyrui. Bet žinot, kai atsiplėšia ir pajunta tą žaidimą ir tikrai bėga, deda iš viršaus ir jau laiminėja 30 taškų, jau yra ne tai, kad pasiduodi, bet vis tiek jau žinai, kad prieš tokią komandą labai sunku yra sugrįžti ir kažką dar padaryti. Taip kad, sakau, jau pabėgo, viskas dabar jau ką, nieko nebepadarysi, turim dabar pamiršti tas varžybas ir ruoštis varžybom dėl trečios vietos. Na, kaip manai, Martynai, kodėl buvo daug tokių sportinių, sakykime, epizodų, ginčių? Nežinau, tai yra sportas, kartais taip gaunasi, nori laimėti, galbūt per didelio noro, kažkur kažkas pasistumdo, netaip sureaguoja, na, būna visko, aišku, galbūt tokių dalykų nereikia, ypač po varžybų, bet viskas, manau, tik tai iš to didelio noro gaunasi, ir iš vienos, iš kitos pusės, taip kad, nieko, viskas, pamirštam, kaupimės, sakačiau, žygiai.